Vos pakilusi šiandieną, saulė kalbina purieną. Už kalnelio, už utako, jį purienai labas sako. Taigi pas mus svečiuose Lietuvos aklųjų ir silpnaregių sąjungos Prienų rajono filialo mišrus vokalinis ansamblis Puriena. Praeitais metais atšventęs jau garbingą savo 50 metų jubiliejų. Paplojam tokiam kolektyvui. O šiam kolektyvui jau daugiau kaip 15 metų vadovauja Onutė Matusevičiūtė. Tai ilgametė draugystė su Volangelės kolektyvu susaistyti draugai. Ir ne tik draugai, bendraminčiai, bet ir Volangelės kolektyvo krikštatėviai. Paklojam dar kartą kvietinę sceną. Kokia tai pasakėlė? Vėlyvą rudenį gražiai sučiulbo Volangelė. Dainuokit dar ilgai, ilgai, be skausmo ir be dramų. Mes linkim to jums nuoširdžiai, Puriena, jūsų krikšto mamos. Labai diena, mėly susirinkusieji, brangūs Volangelės dalyviai. Džiaugiamės, kad čia šią gražią jubiliejinę šventę galime būti kartu su jumis. Todėl ir linkime dar jums daug kūrybos ir gražių koncertinių kelionių, aišku, labai visada malonių ir smagių žiūrovų, sveikatos ir dar ilgai gyvuoti ir ruoškite tokius renginius. Tai yra labai reikalinga. Ačiū visiems už draugystę. Daug vasarų ėjo, nuėjo, mačiau. Смотри.
Jesus.